Pirmasis elektroepiliacijos vizitas. Kiekgi minučių man reikės? Visą laiką rekomenduojame veidui pirmam vizitui skirti ne daugiau negu 30 minučių. Kodėl? Visų pirma, jūs nežinote, kaip reaguos jūsų oda. Visų antra, jūs nežinote, kaip jūsų slenkstis skausmo reaguos. Visų trečia, jums reikia pasižiūrėti, kaip oda gis, kiek laiko jums reikės, kiek reikės pasiruošimo kitai procedūrai ir daug kitų faktorių įtakojančių, kodėlgi nereikėtų rinktis ilgesnės procedūros negu 30 minučių veidui. Pirmasis vizitas elektroepiliacijos kūnui, kadangi tai nėra svarbu, ar mes darysim pažastį, ar spenelį, ar bambą, ar bikinį, kadangi naudojame vis tiek tą pačią sterilę adatėlę, per visą tą valandą, kurią mes rekomenduojame jums užsirašyti, mes galėsime pereiti per kelias zonas. Jūs galėsite pajausti, kaip jaučiasi. Galbūt vienoje zonai mažiau skaudės, o kitoje zonai skaudės labiau. Kitas dalykas, jūs jau galėsite įvertinti elektroepiliacijos rezultatyvumą, efektyvumą būtent jums. O net jeigu vis dėlto pajausite, kad šiandien man nebuvo jauku, jūs galėsite įvertinti, kuri zona labiau skaudėjo, kokia buvo mėnesinių diena, o galbūt buvo tuo metu ovuliacija. Kiek laiko prireikia gijimui, kiek laiko man reikia pasiruošti kitam kartui, ar mane tenkina efektyvumas. Taigi, bendra epildepiliacijos centro dirbančiojo daugiau negu 12 metų rekomendacija jums pirmam kartui ne ilgiau negu 30 minučių veidui ir ne ilgiau negu 1 valanda kūnui. Taigi, susitiksime epildepiliacijos centruose jau greitai. Iki!